Šiandien mes lankomės Norfos vaistinėje. Norfos vaistinės įsikūrusios itin patogioje vietoje, beveik visose prekybos centruose Norfa. Jei esate tikrai praktiškas žmogus, Norfos vaistinės kaip tik jums. Čia rasite daugybę pasiūlymų už itin patrauklias kainas. Ką šiandien mums rekomenduos Norfos vaistinės vaistininkė? Sausio mėnesį Norfos vaistinėse ypatingas pasiūlymams tiems, kurie nori sustiprinti savo imuninę sistemą siaučiant sezoninėms ligoms. Maisto papildas Bioselenium plus Cink padeda palaikyti normalią organizmo imuninės sistemos veiklą ir neutralizuoja laisvuosius radikalus. Organiniai seleno ir cinko junginiai su vitaminais yra puikus antioksidantų derinys vienoje tabletėje. Norfos vaistinėse preparatą Bioselenium plus Cink galite įsigyti su 50% nuolaida, tik už 15 litų 68 centus. Natūralus tradicinės visiems gerai žinomas sveikatos šaltinis visai šeimai yra žuvų taukai. Šį mėnesį norvegiškų Mjolnir žuvų taukų 80 kapsulių pakuotę galite įsigyti taip pat su 50% nuolaida, tik už 11 litų 74 centus. Nerezeptinio vaisto gerklės uždegimui gydyti faringado 16 pastilių pakuotę Norfos vaistinėje šiuo metu kainuoja 7 litus 49 centus, o gelis nuo skausmo ir uždegimo Spinax 7 litus 99 centus. Norfos vaistinėse taip pat rasti ir daugiau maisto papildų, kosmetikos prekių su 40% bei 50% nuolaida. O vaistus įsigysite tikrai už gerą kainą. Norfos vaistinėje topinės kainos praktiškiams žmonėms. Dėl vaistų vartojimo ir galimo šalutinių poveikių būtina pasitarti su gydytoju ar vaistininku.